Gegužės 29 dieną atidaryta naujai pastatyta geležinkelio atšaka Pabradė Pažeimenė. Jis skirta patogiam ir greitam karinės technikos gabenimui į Pabradės Silvestro Žukausko poligoną ir iš jo. Geležinkelio atšakos projektas iš viso kainavo 2,2 milijonus eurų. 2,1 milijoną eurų skyrė krašto apsaugos ministerija, dar 100 tūkstančių rekonstrukcijai skyrė Lietuvos geležinkelių grupė. Praėjusį penktadienį, pirmą kartą istorijoje, du JAV strateginiai bombonešiai B-1B kirto Ukrainos oro erdvę, kur juos lydėjo Ukrainos karinių oro pajėgų naikintuvai. Bombonešiai, kaip ir neseniai įvykusių pratybų Lietuvoje metu, atvyko tiesiogiai iš JAV Ellsworth karinės bazės pietų Dakotoje. Pakeliu juos lydėjo Lenkijos, Rumunijos, Ukrainos ir Turkijos karo lėktuvai. Bombonešiai yra apginkluoti ilgojo nuotolio raketomis AGM-158 JASSM, kuriomis, priklausomai nuo modelio, galima šaudyti nuo 300 iki 1000 km atstumais. Pažymėtina, kad pakeliui bombonešius kuru papildė ne tik amerikiečių, bet ir turkų oro tankeriai. Šis B-1 Lancer skrydis yra ne tik istorinis, bet ir labai svarbus signalas Rusijai. Nors JAF ir neturi jokių oficialių įsipareigojimų ginti Ukrainą potencialios Rusijos agresijos atveju, toks žingsnis demonstruoja, kad JAF įdėmiai stebi situaciją ir prireikus gali įsikišti. Stebėtojų vertinimu, Rusijos pajėgos sugebėtų palaužti Ukrainos pasipriešinimą tik užsitikrinusios dominavimą ore, todėl JAF žinutė šiuo atveju yra labai svarbi. Praėjusią savaitę Ukraina sėkmingai išbandė priešlaivinės raketas RK-360MC Neptun. Paskelbta, kad pirmą kartą sėkmingai sunaikintas taikinys jūroje už 100 km nuo raketos paleidimo vietos. Iki tol vykusiuose bandymuose tikrintas raketos skrydžio nuotolis, siekiantis mažiausia 300 km, aparatūros atsparumas, trikdžiams ir kiti parametrai. Ukrainos kompanijos Luch gaminama raketa yra modifikuota dar praeito amžiaus 8 dešimtmetyje pradėtos kurti sovietinės raketos H-35 modifikacija. Visi sistemos kūrimo darbai atlikti per rekordiškai trumpą laikotarpį, vos 3 metus. Rusijos pajėgos taip pat naudoja priešlaivinės sistemas sukurtas raketos H-35 pagrindu. Pavyzdžiui, naudojama kranto gynybos sistemose BAL, veikimo nuotolis iki 360 km, kurios yra dislokuotos Kryme ir Kaliningrado srityje ir yra svarbus A2, AD oro ir jūros gynybos burbulų komponentas. Planuojama, kad Neptun pakrantės gynybos sistemą sudarys 6 paleidimo įrenginiai ant sunkvežimių MAS važiuoklės turintys iš viso 24 raketas. Sistemą paleidimų galima paruošti per 15 minučių. Intervalas tarp raketų paleidimų 3-5 sekundės. Sistema gali būti dislokuojama iki 25 km nuo jūros kranto. Ateityje taip pat planuojama naudoti šias sistemas, montuojant jas į karo laivus. Neptun projektas yra gyvybiškai svarbus Ukrainai, kadangi jis leis pakeisti galios balansą Juodojoje ir Azovo jūrose, kur šiuo metu vienareikšmiškai dominuoja Rusija. Negalėdamas sparčiai vystyti savo laivyno, Ukraina pateikia efektyvų ir itin skausmingą Maskvai atsaką, iš esmės kopijuodama pastarosios strategiją.